Būkite pasveikinti prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos iš Šiaulių arenos. Sveikiname su jumis iš Šiaurės vakarų Lietuvos šį apyžvarbį. Sekmadienio vakarą. Deniui Lipkevičiui atliktas perdavimas, jo prasiveržimas arčiau krepšio puikus. Perdavimas pro varžovo nugarą. Paslyko, perdavimas atgal LJ Torpas, veržiasi arčiau krepšio ir kopino kamuolį Tomas Šumo Velkai. O tai yra tas Šiaulių ginklas. Relikas, pagavimas, metimas, tinklelio dugnas. 2-11 panevežiečių. Lietkabelio žaidėjams bandys daugiau gal keistis visi ginamaisiais, nes keisti žaidimą reikia, nes Relikas savo sugaištų sekundžių puolime. Prašo kamuolio Danusevičius, laisvas meta iš toli ir pelno savo pirmuosius taškus. Nežinau, kaip vadinasi, išsikeitimus galbūt nepalankius. Didybiniai neatitikimai ieškokiam, sakykime. To labiau tikrai, kai treneris pažįsta, jam pačiam lengviau daug. Matome tikrai vienas tų žaidėjų, kuris duoda rezultatą. Stefanas. Nors pastarosios minutės sukuria įspūdį, jog jų galėtų būti net ir dar daugiau. Gediminas Orelikas. Beje, kabo čia Šiaulių arenos palubėse. Danusevičius iš toli. Arvidas Tiklus, ponas Danusevičius, šūvis. Kadangi stebėdavom daug seniau tų rungtynių, labai graži kombinacija. Fantastiškai žaidžia panevežiečiai. Per daug, tai tenka šiek tiek daugiau žaisti, bet Gabas tikrai yra iš tų žmonių, kur gali žaisti 10 minučių ir būti labai produktyvus. Šakilas Kypas, arba galbūt nebuvo patenkintas Nikolajus Mazuras jo judėjimų be kamuolio iki to epizodo. Čia tų variantų pasinaudojo tokia galimybė. Čia ir vėl aktyvi gynyba, Maldūnas atmeta kamuolį Martynui Varnui ir antruoju bandymu paaiškino. Teisėjas parodė rankomis žaidėjo numerį, kuris buvo per ilgam prisiparkavęs baudos aikštelėje. Matydavau, kad metikai neturi pataikę taškų ar neįmetę ir gauna kažkas techninę. Visada turi siūsti savo geriausią metiką. Ten taip pat labai geros rungtynės. Laukia visų krepšinės ir galių šį vakarą. Martyno Varno. Dar vienas taiklus to. Lemama ketvirtys pradedant atsarginių žaidėjų suolelio. Vytenis Lipkevičius grįžta į aikštę po pertraukos ir grįžta pataikydamas. Netliktas taip, ar kažkas įvyko, nes tokie keitimai greiti patirtis ir ūgio pranašumas. Mažesnį žaidėją turėjo prie savęs. Ir Dovydas Romančenka pasižymė. O čia kol kas juokų aikštėje mažiau. Paulius Danusevičius. Visiškai ne. Dabar šių dviejų krepšininkų dvikova. Orelikui krenta kamuolys iš rankų, bet Gabas Maldūnas gelbsti situaciją, suranda Vytenį Lipkevičių. Nebepuls Lietkabelio komanda. Švenčia, galime sakyti, užtikrinta pergalė, 14 taškų. Gaila matyti Šiaulius vėl nepatenkintus, susiraukusius išeinant iš rungtynių.